Labadiena, tinklalaidės laikas muzikai žiūrovams. Ir iš tiesų laikas eina pernelyg greitai, nes šiais metais jau sveikinuosi paskutinį kartą. Ir 2023 metais turiu paskutinius savo pašnekovus, su kuriais kalbėsime apie gruodžio 16 dieną įvyksiantį koncertą Lietuvos nacionalinės filharmonijos didžiojoje salėje. Kartu su Lietuvos kameriniu orkestru, maestro Kristijanu Fratima ir solistu smuikininku Džeraldu Bidva, kurie jau ir sėdi šalia manęs, na, matyti viso orkestro negalėčiau pakalbinti, nors galbūt būtų visai smalsu. Pradėsiu nuo šiandien banaliausio šio susitikimo klausimo. Kaip jūsų keliai atvedė į Lietuvą? Jūs puikiai kalbate lietuviškai, jūs dalyvaujate Lietuvos kultūrinėme gyvenime ir kaip visgi taip susivijo visos gyvenimo gijos, kad jūs esate čia? Na, aš galėčiau papasakoti daugelį paralelinių istorijų. Dėl to, kad keliai buvo įvairūs, man atrodo, kad likimas, tai dėl likimo čia atvažiavau, tai aišku, kaip neminėti maestro Juozo Domarko, pas kurį aš stažavau, aš baigiau magistrą. Ir dar, kaip jau yra žinoma Lietuvoje, tai mano kraujyje yra Bono Sforzos kraujas, dėl to, kad mano mama yra vis tiek Rufo Sforza. Ir dar mano senelis buvo žydas ir tai jisai žinojo, kad šaknys, ne, tai buvo vis tiek Lietuvoje. Ir, nu, ką daryti, kad sakyti daugiau, vis tiek reikėjo, nu, tai likimas buvo likimo klausimas. Taip, visi keliai yra atvedę čia, na ir jūs esate labai glaudžiai susiję su klasikine, klasicizmo laikotarpio muzika, apie kurią mes pakalbėsime vėliau, bet jūs pats, kokį matote, kokią eigą, sakyčiau, Lietuvoje muzikos ir ką jūs pats norėtumėte atnešti klausytojams, ką jiems parodyti, galbūt atverti kažkokias naujas muzikinės paslaptis? Na, aš manau, kad Lietuvoje kol kas dar trūksta istoriškai pagrįsta interpretacija, ypač jeigu kalbam apie klasicizmą, apie ankstyvų romantizmą ir čia yra mano specializacija. Tai aišku, dėl tokios specializacijos, kad būtų įmanoma atlikti šią muziką ir šią manierą, tai reikia instrumentų, bet vis tiek galim pabandyti irgi be senovinių instrumentų. Tai mes Banketo muzikalį festivalį, kuriuo aš esu meno vadovas, vis tiek darom tai su senovis instrumentais, bet barokas yra viena, o Mozartą net Beethoveną, kodėl ne. Tai yra visiškai ką kita. Ir mes irgi su Džeraldu, mes bendradarbiavam jau nuo senų laikų, tai mes bandom kaip tik atlikti kuo istoriškiau tai, ką mes darom. Aišku, reikia susidurti su faktu, kad instrumentai yra tokie ir kad labai sunku, pavyzdžiui, būtų surinkti visą orkestrą senovinių instrumentų, ypač jeigu kalbame apie Mozartą, apie Beethoveną, apie stambų formą. Tai yra tai, ką aš bet reiškia, įmanoma visgi ne su autentiškais instrumentais išgauti autentišką skambesį. Aš pasakyčiau taip, jeigu mes kalbam apie baroką, ypač ankstyvų baroką, aš manau, kad ne. Jeigu mes kalbam labiau apie Mozartą, Beethoveną, įmanoma, bent tą manierą. Aš taip pasakyčiau labai trumpai, aišku, reiktų padiskutuoti, tyrinėti, bet taip pasakyčiau. Džeraldai, esi Lietuvos kamerinio orkestro koncertmeisteris, Kamerata Baltika koncertmeisteris, na ir pats kaip solistas. Ir man visada įdomu, kaip sugebėti persiorientuoti šitokioje gausoje koncertų, šitokioje gausoje stilistikų, na ir šį sykį sėsti ne tik prie pulto kaip koncertmeisteriui, bet ir atsistoti šalia kolegų kaip solistui ir atlikti šitokį gražų ir virtuozinį kūrinį. Tai kaip pat reikia viską sugebėti ir persiorientuoti? Na, ačiū už klausimą ir iš tikrųjų tai turėčiau pabrėžti, kad tai nėra kažkoks didelis skirtumas persiorientuot koncertmeisteris irgi yra iš dalies solistas. Todėl, kad yra daug solinių partijų ir daug kūrinių turi būtent pirmas smuikas grot solo. Tai yra, nu, privaloma sąlyga visada būti formoje, galima sakyti. Tai čia tokio didelio labai man pasikeitimo, kad aš atsistosiu kaip solistas, nu, tikrai nėra. Bet čia ne tik kaip solistas, dar aš kalbu ir apie muzikinius stilius, nes iš tiesų tai muzika grojotų ypatingai skirtinga.
Ir va tas pasikeitimas. Čia sunkiau persiorientuoti iš vieno žanro į kitą, todėl kad būna dienų, kai aš groju tango muziką, kitą dieną jau einu į filharmoniją ir jau ten reikia groti klasiką. Ir groti taip, kaip reikia, vis tiek. Kiekviena muzika turi savo specifinę stilistiką ir na, kartais va taip akimirksniu persiorientuoti, nu, būna toksai iššūkis. Bet tame ir įdomumas, kad vyksta kažkokia kaita, visada yra įdomu kažkaip at, ir aną išbandyti ir kitą žanrą. Tas priduoda kažkiek ir paskui ir laisvės, sakyčiau, nes aš vat, paragavęs ir džiazo muzikos, tai man tas davė daug labai, nes aš tada eina tas nežiūriu taip griežtai, aš žinau, kad turiu laikytis to, bet yra nu, jausmas, kad aš galiu kažkiek išeiti iš to teksto ir groti šiek tiek improvizacijos, tada ta muzika gyva pasidaro. Tai iš to atsakymo suprantu, kad niekada nenorėjai pereiti prie vieno stiliaus, prie vieno žanro muzikos. Taip, iš dalies tas mane ir taip varžė, aš galvojau kažkada, o dabar aš jau taip savo atsiduosiu barokiniai muzikai, paskui galvojau, nu kiek, negi aš visą laiką tame turėsiu gyventi, ne, man reikia ir tą, ir aną, ir išbandyti. Man labai užstrigo viena tavo frazė, pasakyta viename iš interviu, kad muzika nėra skirta pamaloninti. Bet pavyzdžiui, gruodžio 16 dieną aš nesutinku su šia fraze iš tos pusės, kad klausytojai, kurie teisėjai iš tiesų bus, jų ausis bus apsalę nuo gražios muzikos, bet pati programa sustatyta ganėtinai įdomiai ir čia greičiausiai, na, ne specialistas, pasakyčiau, ar ne, sakytų, aš žinau Mozartą, bet kitų kompozitorių gal ir nelabai. Tai čia kiti kompozitoriai pridėti dėl to, kad būtų publika edukuojama ir kad ne tik Mozartas kūrė klasicizmo laikotarpiu. Taip, čia vat, tas ir žavu, kad Mozartą visi žino ir programą pasiūlė būtent Kristianas, kuris puikiai žino tą muzikinę istoriją, kaip komponavo tuo metu ir ta stilistika mozartiška, jinai ne tik jam priklauso. Publika išgirs koncertą smuikui Gedur, kurį sukūrė pirmasis, galėčiau galbūt nesakyti, afroamerikietis kompozitorius ir iš tiesų klasicizmo amžius, 18 amžius, labai neįtikėtina ir reta, kad tokios spalvos ar ne žmogus tapo žinomas ir jo muzika grojama ir jis buvo ne tik kompozitorius, bet ir pats smuikininkas ir sportininkas. Sportininkas. Tai gal galite Kristianai papasakoti plačiau apie šį koncertą, nes mano manimu jisai sukelia labai didelį smalsumą būsimam klausytojui. Aš galiu pasakyti apie kompozitorių. Bendrai, jisai taip buvo smuiko virtuozas, ne tik smuikininkas, bet smuiko virtuozas, kuris gyveno karalius Liudviko 15 dvare. Jisai buvo vergės sūnus, šiaip karaibų vergės sūnus, bet tėvas buvo kavalierius, tai jau kilmingas bajoras, prancūzijos bajoras. Ir va, tai, kad apie tai mes diskutavom kaip tik su Džeriu, kad to laikotarpio Prancūzijoje prasimušti buvo paprasta per savo talentą. Net jeigu juodaodis nebuvo jokių problemų. Mm-hmm. Tarkim, analoginė asmenybė yra Alexandre Dumas. Tai vienas didžiausių rašytojų Prancūzijos, D'Artagnan, ne, žinome. O jisai irgi juodaodis. Ir tai mes skaitosi kaip vienas geriausių. Tai galima pasakyti, kad to laikotarpio Prancūzija buvo pakankamai demokratiška ir kosmopolitinė. Bet aišku, vis tiek vergovė buvo. Tai toks paradoksas įdomus. Absoliučiai paradoksinė situacija. Galima ir pasakyti, kad gražus vyrai aišku turėjo pirmenybę tų dvarų. Ir mes galim paminėti irgi italą Jean-Baptiste Lully, kurio tikras vardas buvo Giovanni Battista Lully, kad irgi per savo grožį, per savo talentą šokių, tai pateikė ir karalius 14, Liudviko 14 dvarą. Bet apie koncertą, tai ką aš galiu pasakyti, yra, kad yra puikus
pavyzdys galantiško stilius, kuris šiek tiek anticipuoja Mozartą. Tai, kaip Jerry sako, jeigu tu nežinotum, kad ten yra Chevalier de Saint-Georges kūrinys, koncertas, tu pasakytum, kad Mozartas, bet kažkoks virtuosiškesnis Mozartas. Dar netgi virtuosiškesnis. Tikrai taip. Pavyzdžiui, nu, jisai pasakys apie techniką irgi, tai aišku, labai aukštų natų. Tokių, kurių, pavyzdžiui, pas Mozarto nu, nerasi. Ir matosi, kad irgi strichai kažkokie virtuosiški. Aš manau, kad jisai yra tobula sintese tarp Italijos, tarp Locatellio, ne, Lotti, Locatellio virtuosiškumo ir, aišku, Europos, centrinės Europos galantiškojo stilius. Nu, tai vat, labai įdomu. Jisai rašė nemažai tų smuikų koncertų, bet mes su Geraldu galvojom, kad gal jisai tai yra gražiausias, gal toks, kur labiau pavyzdingas vati to stilius, to galantiškojo stilius. Tai yra viskas. Jeigu klausydami vati tokį koncertą, iš karto mes galime jausti tą atmosferą visos Europos, ir Prancūzija, ir Italija, ne, ir Vokietija, va, visi stiliai kartu. Tai kaip, Geraldai, tą galantišką stilių sakasi į kas? Man apie tą kompozitorių kažkada dar prieš 5 metus Kristijana sakė, mums reikia šito būtinai įtraukti programą, įrašyti, nežinau, ką nors daryti. Ir aišku, kaip pažiūrėjau į jo daudą, galvoju, velnės, kaip čia dabar kaip čia suprasti. Bet po to pasigilinau, paskaičiau, tai, nu, neįtikėtina. Ta prasme, pati persona turėjo būti velniškai talentinga, drąsė. Tiems laikams, nu, įsivaizduokit, Guadalupe'ai kažkur plantacijose gimė, 7 metus ten tarp cukrašvindrių ten lakstė. Paskui į Paryžių jį tėvas atvežė, nu, gavo išsilavinimą, visą kitą. Neaišku, pas ką jis ten mokinosi smuiku, bet už visus geriau grojo. Negana to, jį labiau netgi žinojo kaip fektavimo specialistai. Jis laimėjo varžybas, gavo apdovanojimą, visi žinojo kaip fektuotoja, pati geriausia. Ir dar smuiku groja. Nu, tai žodžiu, jis ten buvo tokia asmenybė, kad ir visiems turėjo padaryti didelį įspūdį. Ir iš pradžių jis ten su mėgėjų orkestru savo pirmus kūrinius atliko, paskui jisai gavo rėmimą, surinko pačius geriausius Paryžiaus ir muzikantus ir jau vadovavo tam orkestrui, juodaodis, smuikininkas. Rašo irgi, kad po revoliucijos Prancūzijoje buvo vėl uždrausta, nu, vergovė buvo vėl sugrįžo ir iš dalies dėl to buvo daug ir kūrinių sudeginta Jozefo Bolonijos ir jo neleido, jo, nu, leidyklos. Neviešino ir jisai buvo pamirštas, aišku, tai dabar tik tai galima sakyti, čia visai neseniai jį vėl pačioj Prancūzijoje atgaivino, taip sakant, sugražino tą muziką skambėti, bet irgi įdomus dalykas, kad jau dabar yra išleista įrašai, kažkiek kitų įrašų jo muzikos, bet įsigyti natas nėra galimybių. Internete jų niekas neplatina, nepardavinėja. Maestro turi imti rankraštį ir perrašyti partijas. Ir dar vienas kompozitorius Bakerini, kurio simfoniją išgirsime taip pat gruodžio 16 dienos koncerte. Ir na, apie šitą velnio namais pavadintą simfoniją iš tiesų labai mažai informacijos ir kas tai per muziką, nes, na, ir pavadinimas ganėtinai intriguoja. Na, Bokerinis labai ypatingas kompozitorius pagal mane, kuris gyveno ir Italijoje, ir Ispanijoje. Ir tai jo muzikoje yra šiek tiek ispaniškumo, ane, Madrido, Fandango, jeigu norim, ane, bet irgi itališkumo nemažai. O ši simfonija dabar tai tapo pakankamai populiari. Bet prieš 10 metų, nu, kaip ir nelabai šiaip. Dabar tai su istoriškai pagrįsta interpretacija yra kitaip, nes, ta prasme, tai mes turim partijas, turim partitūrą. O kodėl jinai yra ypatinga? Būtent dėl to jūsų minimo velniškumo.
dėl to, kad va, tonacija, jau tonacija, re minor, ane, kur tai su smuiku labai, labai paprasta, tai gamas groti ir arpedžius, ir dar tai labai daug tų sumažintų akordų, ane, ir ta atmosfera labai nu, dramatinė, jo dramatinė, bet vis tiek yra plagiata. Dėl to, kad pagrindinis motyvas yra iš Glucko Don Juano baleto. Jo. Va, tai šita. Bet tais laikais nebuvo baisu plagiuoti, kaip tik reiškia, kad kompozitorius nori dedikuoti arba nori prisiminti. Tai yra labai daug laiškų iš kompozitorių, kur sako, labai ačiū, kad tu įgyvendini mano muziką, kad tiesiog paėmė mano temą ir ją. Tai va, tai yra visiškai kitas principas. Neįtikėtina, reiškia, kūrėjų teisės tuomet negaliojo, galėjo vienas kito muziką šiek tiek pasimėgoti ir savo kūrinyje. Tai ir dar noriu pasakyti, kad Bokerinio laikotarpis, tai simfonija, tai jau nebuvo toks populiarus žanras, nes kaip tik prasidėjo, mes kalbam jau gerokai anksčiau negu Mozartą, suprantat. Tai vat, tai šitie italiai kaip Broski, San Martini ir Bokerini buvo tie simfonijos kaip tik iniciatoriai. Aš tik tai noriu ir paraginti mūsų klausytojus ir žiūrovus ateiti į šį iš tikrųjų elegantišką ir gracingą koncertą. Ir na, kad intriga mano pašnekovui šiandien jau paleido jūsų ausis, tai tikrai pagalvokite patys, jeigu nėra natų, bet visas orkestras puikiausiai gruodžio 16 dieną atliks jau minėtą koncertą smuikui gedurną ir žinoma kitą programą, kuri nebejotinai jūs nukels į klasicizmo amžių, į gražios virtuozinės muzikos amžių ir aš tikrai tikiu, kad jūs išeisite su pripildytomis sielomis ir patenkinti, gavę tokią gražią muzikinę dovaną prieš pat beveik artėjančią šventes. Taigi noriu padėkoti abiems savo pašnekovams ir tinklalaidės laikas muzikai žiūrovams ir nacionalinės filharmonijos koncertų lankytojams palinkėti ateinančių puikių metų, tegul jie būna ramesni, tegul jie būna gražūs, harmoningi ir pilni muzikos.